Sveiki, aš Liucija. Mano vyras daug dirba, tad prižiūrėti namus tenka man. Esu namų šeimininkė. Darbai smagiau einasi, kai klausosi muzikos ir įvairių laidų per radiją. Neseniai sužinojau, kad radijo klausytis galima ir internetu, per kompiuterį. Tai tikrai labai patogu. Tuoj parodysiu ir jum, kaip pavyzdžiui, verdant sriubą galima internetu klausytis, bet kokios patinkančios radijos stoties. Tik įveskite į adresų laukelį www.fm.lt ir štai visos Lietuvos radijos stotis kaip ant delno. Jei dar mažai, štai čia spustelėkite užsienio radijos stočių nuorodą. Galėsite rinktis iš dar daugiau radijos stočių. Užveskite pelės žymeklį ant bet kurios radijos stoties logotipo ir pamatysite, kokią muziką ši stotis dažniausiai groja. Na, man tiesą sakant, kol kas užtenka lietuviškų radijos stočių, tad grįžtu prie jų. Jums tai reikia išsirinkti radijo stotį ir tuoj pat parodysiu, kaip jos klausytis. Kaip jau minėjau, rinksiuosi iš lietuviškų stočių, o viena mano mėgstamiausių – Lietuvos radijas. Taigi susirandu ją ir tiesiog spaudžiu stoties paveikslėlį. Manęs klausima, su kokia programa norėčiau klausytis radijo. Palieku parinktą Windows Media grotuvą. Štai ir viskas. Girdite? Radijas jau groja, o aš einu virti sriubos. Išsirinkite savo mėgstamą radijo stotį ir klausykite internetu.